Nu ką repapai, užpakalio nėra, arba užpakalis storas. Celiulitas vienas. Kvaila, nenori nieko daryti, nieko nemoka daryti, nenori nieko išmokti. Pogalais, tai tu ją pasirinkai, užsičiaup. Bet kad apie savo pusę, arba savo vyrą, arba apie savo moterį, kalbėti viešai, koks jisai yra pašlemėkas, tai daugiau kalba apie jus, o ne apie jūsų antrą pusę. Biškį užnešė mane, žinokit, aš negaliu pakęst, aš... Bičiuliai, labas, Vadimas Zizas ir Zizas on Air, ketvirtas epizodas. Man atrodo, mes neblogai įsibėgėjom, nežinau, kodėl, bet bent jau aš esu pagautas savotiško azarto ir norisi daugiau ir daugiau jums filmuoti. Ir man atrodo, kad mums neblogai sekasi, pagal peržiūrą žiūriu, kad ir pagal susidomėjimą. Be abejo, praeitas Zizas on Air savotiškai susprogo dėl OnlyFans ir man rašė. Ir iš tikrųjų 90% iš jūsų sutiko su mano nuomonė, kad merginos gadinasi savo gyvenimą, kad tai niekada nedings iš interneto ir taip toliau, kad kažkas netgi su prostitucija tai sulygino, bet aš sakyčiau, kad prostitucija tai yra, kas yra? Tai yra kūno pardavinėjimas. Iš vienos pusės galima būtų pasakyti, kad OnlyFans yra kūno pardavinėjimas, tai reiškia savo kūno atvaizdavimo pardavinėjimas, bet taip pat galima būtų tada pasakyti ir apie kažkokias tai moteris Instagram'e, Facebook'e, kur deda savo nuotraukas, ten su bikini arba šiaip su suknelė, gražiai apsirengusios ir taip toliau, ir parduoda kažką, arba reklamuoja kažką, tai irgi savotiškas pardavinėjimas. Tai aš šitoje vietoje nesulyginčiau OnlyFans su prostitucija, visgi prostitucija, tai reiškia, kai moteris parduoda savo kūną fiziškai, tai į tą kūną kažkas įeina, ten sakykime, arba penis, arba dar kažkas. OnlyFans yra nuotraukų arba vaizdų pardavinėjimas. Bet gerai, taip pat gavau vieną įdomų komentarą. Neblogai mes pradėjom su jumis. apie penį, apie kūną, apie įėjimą. Ok, bet vis vien, šitai visi video yra tik suaugusiems, taip kad, bičiuliai, jeigu jums nėra 18 metų, prašau, nors mes čia ir nesikeikėm, mes esam subrendę, nors aš gyvenime keikiuos, bet čia nusprendžiau nesikeikti. Bet vis vien, tai yra turinys labiau N18, nes čia aš nefiltruoju nei savo žodino, nei žargono, nei naujienų, kuriomis norėčiau ir noriu ir dalinuosiu su jumis. Vienas iš jūsų parašė komentarą Facebook'e, kad Vadimai labai įdomu, sužinot, papaba, viskas yra tipo super, bet sako, galima kitą kartą šiek tiek tokį pozityvesnį Zizas on Air padaryti. Bičiuliai, kodėlgi ne? Šiandien, vat kaip tiek, šiandien beje yra penktadienis, penktadienio rytą mes atsibundam, susnum, aš visada atsibundu anksčiau, aš 6.30 pas mane yra žadintuvas, visi mane pažadina, aš iš karto pasidarau puer arbatos. Bičiuliai, kas nežinot apie puer arbatą, prašykit komentaruose, galbūt jums įdomu, aš jums papasakosiu. Mes puer arbatą jau 2 metus vartojam kiekvieną dieną, po kelis puodelius, priklausome esam, gerai ir blogai prasme, nežinau, bet labai nuostabus gėrimas. Tai aš pasidarau arbatos ir prie kompo, kadangi pas mūsų rytas, pas jūs vakaras, aš atsakau jums į žinutes, į komentarus atsakinėjai, žodžiu, mano darbas prasideda maždaug 6.30. Sūnus pabunda šiek tiek vėliau. Ir jisai kada pabunda, jisai pas mūsų yra tradicija, mes 8.15-8.30 mes pusryčiavome visada, tai reiškia, jeigu jisai pabunda anksčiau, jisai ateina, sako, tėvelė, tipo noriu multikus pasižiūrėti. Ir jisai žiūri multikus, bet jisai žiūri 90% iš viso laiko, ką jisai žiūri, tai yra pažintiniai video. Ir vienas jo yra 2 mėgamiausi video, kanalai, atsiprašau, YouTube, rusiški kanalai, rusų kalba, tai vienas iš jų vadinasi SkyTop. Ir kitas vadinasi Znai TV arba Žinok TV. Abudu kanalai yra apie tą patį, apie gyvūnus, apie viso pasaulio gyvūnus. Ir ten yra rodoma, ten pavyzdžiui, apie krokodilus, kokie yra didžiausi, kokie yra mažiausiai ten ir taip turiu, ką jie ten ėda, kokie yra jie prieš rūnai, geri ar blogi ir taip turiu. Ir jisai šitos kanalus žiūri jau virš 2 metų ir jisai yra pasinešęs, jisai ten viską žino ir iš tikrųjų, jeigu jūs kažko jau paklaustumėt, tai jis jums viską papasakos, yra apie banginius, yra apie delfinus, yra apie liūtus, yra apie behemotus, yra apie žirafas, apie viską jisai jau žino, nes tų video prisižiūrėjo ir po 10 kartų turbūt kiekvieną video matęs. Ir šiandien aš žinau, kad penktadienis pasirodo pas juos kanale naujas video, jisai atsibūdo, sako, noriu multiko, 7:30 maždaug atsibūdo. Sakau, gerai, ir aš įjungiu kanalą, sakau, o, kaip tik, žiūrėk, naujas video yra. Ir naujas video yra apie lūšį. Bobcat. Lūšis. Ir noriu iš karto, man toks, op, reikia iš karto užsirašyti. Aš pasiimu telefoną, užsirašau aplikacijai, kad Zizas on Air reikia papasakoti jums įdomų atvejį apie lūšį. Žodžiu, pasakau jums istoriją. Taip kad jeigu kažką valgot arba ten planuojat kažką papusryčiaut, tai drąsiai statykit virdulį, kaip sakoma, pasidarykit arba arbatos, arba kavos, arba ką nors traukit kažką, suvalgyt kokį sumuštinį arba dar kažką. Pasakau jums istoriją.
Šiais metais jau. Šiais metais, dar praeitais metais man kaimynas sako, noriu dviratį, galiu atiduoti tau savo dviratį, nusipirkau savo naują, man nereikalingas. Aš sakau, nu kodėl gi ne, vietos yra, pas mus būtas gan didelis, balkonas didelis, balkonė laikysiu. Ir jis man dar atidavė tą dviratį kaimynas, nežinau, gal rugpjūčio ar rugsėjo mėnesį. Ir aš kelis kartus pasivažinėjau, man tai patiko ir aš nupirkau tokią sėdynę, kuri tvirtinasi ant priekinio rėmo ir gali vaikas sėdėti. Mes nupirkom jam šalmą, nupirkom tą sėdynę, ten specialus toks laikiklis dar ant vairą užsideda, kad jam būtų patogu laikytis. Ir mes kažkaip su sūnum, žinokit, lakstėm, man tai patiko. Ir aš lakščiau su tuo dviračiu, kada geurai čia leidžia važinėti tais dviračiais, ten, sakykim, 300 dienų į metus. Aš galvoju, man reikia normalaus dviračio, nes šitas buvo, nu, toks buvo. Vienas bėgis ten, nu, ne kažką. Susiradau aš dviratį, nusipirkau aš dviratį, jeigu aš neklysiu čia sausio mėnesį, jau po naujų metų, viskas. Ir jis kol gerai, varysiu, pasivažinėsiu. Mes gyvenam Los Andželo rajone, paskutinis, sakykim, rajonas, jau šio rajono, jau Los Andželo skaitusi ne miestas, bet rajonas, sakykim taip. Ir nuo mūsų rajono Woodland Hills iki Malibu, ten, kur yra paplūdimiai, didžiulė trasa, PCH vadinasi, Pacific Coast Highway, tai įsivaizduokit, ten 3-4 eilės į vieną ir į kitą pusę, prie pat vandenino važiuoji, kaifas nerealus, būsit Kalifornijoje, Los Andželo būtinai pravažiuokit šitą autostradą, šitą highway. Neškas, nuo mūsų iki to Malibu reikia tokių serpantinų nusileisti, neškas, mes gyvenam ant kalno, tai padins Woodland Hills, o paplūdimys, vandeninas yra žemiau, reiškia, reikia nusileisti nuo kalno. Nežinau, kiek ten nusileidimas yra, gal kilometras, tipo. Nu, maždaug tiek. Aš galvoju, blemba, okei, dviratį nusipirkau, ten šalmą turim, pabam, susirašiau, orai gerai, galvoju, okei. Yra du būdai nuo mūsų vietos nuvažiuoti iki Malibu. Vienas yra per Malibu Canyon, nuostabus gražus vaizdas, Instagram'e galbūt mano matėt, aš filmavau video būtent šitos trumpos kelionės, trumpas reelsas yra. O antras būdas yra nusileisti iki Malibu, yra per Topanga Canyon. Irgi labai gražus, irgi tokie serpantinai, kalnai, tarp kalnų važiuoji. Toks jausmas, kad iš tikrųjų esi kažkokioj tai Pandoroj. Nu ir viskas, mano planas, reiškia, atsisėdu ant dviračio ir nuvarysiu, reiškia, nusileisiu nuo kalno, nuvarysiu į Malibu, sumuštinį ten suvalgysiu, atsigersiu kokio nors gėrimo, energetiko kokio nors, taip, atsistatysiu energiją, jėgas ir pakilsiu jau ne Malibu Canyon, bet Topanga Canyon, kanjonu, į viršų. Nu ten jau bus darbo, galvoju, pofik, nusispėjot. 10 išėdu, žodžiu, pasiklystu šiek tiek, ne ten nusuku, nusileidžiu iki Malibu, viskas tvarkoju, suvalgo sumuštinį, nuotaika faina, saulė, viskas prie vandenino pasėdžiu, išgeriau energetiko, atsistatau pilnai, nusakau viskas, varau aš namo, reiškias. Čia žiema, tai žinokit, diena trumpesnė, bet ne tokia trumpa, bet visgi trumpesnė, kokia penktą, galbūt pusę šešių, apie šeštą turbūt jau tamsėjo. Viskas, aš maždaug antrą valandą išjudu, reiškias, iš Malibu link namų. Reikia šiek tiek pravažiuoti šitą autostradą ir po to nusukti į kairę ir jau tada pakilti šito serpantinu. Kadangi telefonų laikiklių tada neturėjau, po to iš karto jau įsigijau, man už mano padovanojo kartu su laikikliu ir su telefonu dėkliu, nustabus, Peak Design, kada nors parodysiu jums, labai patogus dalykas. Ir viskas, maždaug pasižiūrėjau pagal žemėlapį, aha, man ten reikės pakilti, reiškia, aš ten pakilsiu ir kaip tik tuo serpantinu ir grįšiu namo. Nu ir viskas, važiuoju, kylu, pasižiūriu, blemba, galvoju, kažkaip man nesimato šito kanjono, nors atrodo kylu į kalną. Nu, pasižiūriu, kur esu. Žiūriu, kad ne ten biškį nusukau, okei. Okay. Nusileidžiu kokias 20 minučių, ne į tą pusę biškį pavažiuoju, okei. Okay. Tada pakoregavau šiek tiek aš tą maršrutą, važiuoju toliau, važiuoju. Blemba, galvoju, nu kažkaip man nesimato, aš tą kelią žinau, aš ne kartą važiavęs tuo keliu automobiliu. Ir niekaip aš jo net pažįstu. Pasižiūriu, kur esu ištraukęs telefoną iš kišenės ir sustojęs. Žiūriu, kad po galais vien dienį ten nuklydu. Nu galvoju, okay, dabar jau tikrai įvesiu koordinatės namų ir varysiu pagal žemėlapį. Jūs jausinės man koordinuos, kaip važiuot, kur sukti ir taip toliau. Ir ten yra du keliai. Vienas, tai man smarkiai reikėtų grįžti atgal. O kitas yra tipo per tuos tokius treilus, haikus, taip vadinamus, per trobeles, tokias tarp kalnų, tipo galima iki namų ir ten vos ne žymiai trumpiau, maždaug 400 minučių trumpiau. Atstumas maždaug 20 km. Nu, dviračių nėra daug, bet galvoju, okei. Okay. Taip, nusileisti aš jau atgal nenoriu ir grįžti, varysiu tais treilais ir haikais. Trumpai, kas yra Los Andželas ir jo priemiesčiai. Los Andželas yra beveik visas pastatytas ant kalnų arba ant hills, ant kalnelių, kaip čia pavadinti, ant piliakalnių. Savotiškai, jeigu buvot kada nors pirmoji sostinė Lietuvos, Kernavė, vat tokie vat piliakalniai, tik žymiai didesni, vat
Visas Los Angeles yra ant tokių piliakalnių. Kuo aukštesnis piliakalnis, tuo brangesnis namas ant jo bus ir taip toliau. Ir čia vat apylinkėse Los Angeles, pačiam Los Angeles galima tiek daug įvairiausių maršrutų praeiti pešiom arba su dviračiu ir užkilti ten ir yra ir krioklių įvairiausių irgi mano žmonos Instagram'e galite rasti, jis su draugė darė haiką prie krioklių pačiam Los Angeles. Neįtikėtinai gražu ir jų neįtikėtinai daug. Ir čia slypi visas įdomumas. Mums, lietuviams, niekada nebuvus už Atlanto labai sudėtinga suprasti ir sunku suprasti, kas yra ta tikra laukinė gamta, nes mes ten ir Norvegijoje buvom, ir Italijoje buvom, ir prie Komo ežero buvom, ir kalnuose buvom, ir Ispanijoje, Prancūzijoje, Vokietijoje, kur mes tik nebuvom. Nėra ten laukinės gamtos, ten yra laukinė gamta, maksimum tu kokį nors elnę sutiksi arba briedį, maksimum. Aš jau nekartą pasakau, kad čia Los Angeles, Kalifornijoje yra meškos, tikros meškos didelis, jau rodžiau jums. Yra lūšis, yra mountain lions, ne, pumos yra, yra gyvačių nuodingų, yra gyvačių tos rattlesnakes, nežinau kaip lietuviškai vadinasi, su tuo barškančių galiuku ant uodegos. Žodžiu, čia yra tikra laukinė gamta ir jinai sumis nejuokauja. Kada jūs susidurėt su tuo pirmą kartą, kažkas klikina galvoje ir tu galvoji, a, čia jau ne Europa iš tikrųjų, čia jau ne Lietuva, čia vat kaip filmuose rodo, čia yra būtent tas. Na ir viskas. Ir aš galvoju, okei, okay, reiškia, varysiu aš per tuos kalnus, per tą haiką, tarp tų kalnų, piliakalnių kažkaip bandysiu įsiskverbti. Varau, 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 žiūriu, kad jau viskas, kilimas toks neblogas, jau kelio nebėra, jau grinai tokia trobelė, aš jau nusileidžiu nuo dviračio ir jį galvoju, okei, okay, nu kiek ten to kelio nebus, nu kaip gal valandą maksimum aš prasėsiu, nes važiuoti beveik jau neįmanoma, plus pas mane yra ne kalnų dviratis, o siaurų padangų yra pas mane miesto dviratis, nepatogu. Nu ir viskas yra žiūri, laikrodį, kad yra maždaug jau 4 valandos, telefone baterija maždaug 15%, Ir aš jaučiu, kad jau ir šaltoka pasidaro, žmonių jau nebėra, aš einu visą valandą ir aš nematau pabaigos. Aš ištraukiu tą telefoną ir aš matau, kad aš realiai praėjęs galbūt 20% iš to, kiek man reikėjo. Ir aš galvoju, maždaug paskaičiuoju, pas mane tokia mintis ateina, blemba, aš nespėsiu iki saulėlydžio, bet jeigu aš nespėsiu iki saulėlydžio, plus telefonas išsikraus, bus labai negerai. Nu, reiškia, kol aš padarau šitos paskaičiavimus savo galvoj, tuo pat metu, arba ten, sakykime, po kelių minučių, aš vis dar vilku tą dviratį ir aš realiai jaučiu didžiulį sąrėmį keturgalvį, atsiprašau, kojos priekiniai daly, mešlungis, didžiulis mešlungis. Vandens su savim ten yra gal, nežinau, 300 ml maksimum, nes gertuvė viena ir nedidelė, jokių elektrolitų be abejo su savim neturiu. Ir aš realiai, vat iš tikrųjų, aš negaliu paėti ir aš nežinau, ką daryti su šita koja. Man taip sutraukia, aš bandau ją ir taip, ir anaip, ir išnypti, ir vos neįkasti, ir nagais bandau kasyti, ir bandau pratampyti, ir taip tą koją pastatyti. Atrodo, mešlungis praeina, bet sąrėmiai tokie, kad aš padarau žingsnį ir aš realiai negaliu paėti. Panika savotiška galvoj, ai, beje, aš jums pasakoju viską kaip yra, bičiuliu, aš nebandau čia pagražinti dar kažką. Realiai nėra ryšio. Beje, Amerikoje, kas buvo Amerikoje, žinot, kad čia ir taip su ryšiu yra blogai, jeigu netgi mieste pačiam būna problemų su ryšiu arba labai prastas internetas, pas juos čia tipo yra 5G, bet iš tikrųjų tas 5G yra lėtesnis negu lietuviškas 4G arba LTE. Tai pas mane rašo sosa, prasme, pas mane nėra nei ryšio, nieko. Ir aš suprantu, kad aš vienas, aš realiai per tą valandą kolajau, gal sutikau 3 arba 4 žmonės ir viskas maksimum. Ir tai yra laukinė gamta. Ir aš suprantu, kad tai bus šalta, man nes nėra, plus aš negaliu, nes pas mane koja jau raumenys nesusitraukia. Viskas galvo, ką daryti? Ir pradedu mąstyti. Pamažu bandau visgi žingsnį po žingsnį daryti. Padarau gal, nežinau, kiek ten žingsnių. 5 minutes, tipo, dar einu į priekį. Dar mastau, ką daryti, ar apsisukt, ar ką daryti. Ir aš realiai pamatau, kaip man, maždaug 10 metrų nuo manęs atstumų, prabėga va taip pat lūšis. Kodėl lūšis? Nes uodega yra tarsi nukirpta tokia. Ir tokia, žinokit, nemaža lūšis. Nu, aš nežinau, gal 15 kg sverinti, galbūt šiek tiek daugiau. Jis tiesiog va taip prabėga man kelią. Ir aš taip, man pas mane akimirką viskas ateina mintis, aš supratau, Dieve, ačiū, viskas, ženklas suprastas, aš iš karto, žinokit, apsisuku ir varu, viskas. Kai aš pamačiau lūšį, aš supratau, kad jeigu čia yra lūšis, jeigu to jis tamsta, ryšio nėra, vandens nėra, realiai vaikščiot negaliu, nes mišlungis belenkoks,
poglais ką daryti. Apsisuku, pradedu pamažu eiti, atrodo vanduo, visą vandenį išgėriau, atrodo jau pamažu galiu kažkiek bent jau sutraukti raumenį. Ir kadangi nuo kalno reikia nusileisti, aš atsisėdu ant dviračio ir tiesiog neminant, tiesiog nusileidžiu ant kalno, iškviečiu taksi ir tiesiog su taksi grįžtu namo. Viskas. Žinokit, visam gyvenimui turbūt prisiminsiu šią istoriją, bet nu, buvo taip įdomu, sakykime. Gerai, kad tai buvo lūšis, gerai, kad jinai neatakavo manęs, gerai, kad tai buvo ne puma arba ne kokia nors meška arba koks nors kojotas, nes kojotų irgi šiandien yra. Tai, žinokit, būtų irgi labai, labai, labai įdomu. Tai va tokia va istorija. Tai va, nu, ir šiandien nusidės noriu pradėti būtent nuo tokios istorijos. Gerai, papasakosiu šiandien jums keletą istorijų. Bičiuliai, tie iš jūsų, kas esat bokso fanai, tai turbūt jau žinot čia istoriją. Tie, kas esat toli nuo bokso pasaulio, visgi papasakosiu jums labai trumpą ir įdomią istoriją. Prieš dabar jau 2 savaites įvyko kova, labai didelė kova, įvyko Ryan Garcia kovojo su Devin Haney. Ryan Garcia tai bičias, kuriam yra 25 metai arba 26, labai jaunas, amerikietis, kalifornietis, meksikietiškų šaknų. Jisai smarkiai išpopuliarėjo TikTok'e, sakyčiau, 19-20 arba 20-20. 21 metais, jisai jau tada boksų užsiminėjo, gan profesionaliai, jisai nuo pat vaikysės boksų užsiima. Ir jisai išpopuliuojo tik tokią, nes jisai rodė, kaip greitai jisai gali smugiuoti, ta prasme smugiuoja kova su šešėliu, ypatingai per kodus darė ir visi taip nustebo, tik tokas, jaunuolis, gražiai atrodantis, ten viską, pilnas paketas, kaip yra sakoma, jisai viską turėjo. Nu ir viskas, ir jisai, žinokit, kovojo su savotiškais naunėjimais, su pradedančiaisiais, bet irgi profesionalais, ir jisai turėjo rekordą, jeigu aš neklystu, 24 pergalės iš eilės. 24 pergalės, 0 pralaimėjimų. Bokse, beje, tai yra gan įprastas dalykas. Kyla žvaigždės, dažniausiai kaunosi su nepatyrusiais arba silpnesniais varžovais ir kaip minimum turi 20-0 arba ten būna kai kada ir 30-0, kol ateina iki jau labai aukšto lygio ir tada jau pralaimi vieną arba kitą kartą, bet vis vien yra keli kovotojai, tokie kaip Terence Crawford, jeigu aš neklystu, jis yra iki šiol nenugalėtas, arba tas pats Floyd Mayweather, 50-0, ne, 50 kovų, 50 pergalių, tas pats Canelo Alvarez, va šį savaitgalį jisai kaunasi, jeigu aš neklystu, jisai tik tai vieną pralaimimą turi ir vienas lygiasias pralaimimas yra Mayweather, jo lygiosios yra su Golovkinu. Tai 24-0, praeities metais jisai kovojo su labai talentingu, neįtikėtinai talentingu bičiu, pas kurį su galva yra biškiai negerai, jisai ten ir prieš moterį smurtavo ir taip toliau, bet kaip boksinkas jisai labai geras, Gervonta Davis, ir jisai pralaimė Gervonta Davis nokautų. Nu ir daugelis jį tipo jau nurašo, ten tipo jau apie nieką, to 23-0 biuras buvo. Viskas, tu tipo pralaimėsi, jau niekada nelaimėsi, tu esi ten overrated, pernelyg liaupsinamas ir taip toliau, prasas esi boksininkas. Jisai tais pačiais metais, dar praeitais metais susikauno su dar kitų varžovų, nugalė jį, turi 24 pergalės vieną pralaimėjimą. Ir šiais metais organizuoja jie kovą su Devin Haney. Devin Haney tai yra kitos kategorijos, irgi super žvaigždė, jisai irgi ten turi apie 30 pergalių, 0 pralaimėjimų, geras boksininkas. Nu ir viskas. Ir maždaug jie anonsuoja šią kovą, norėčiau pasakyti, ten, po naujų metų gal šiek tiek, maždaug pusmetis lieka, 4-5 mėnesiai kito. Liekant 2 mėnesiam iki kovos, Ryan Garcia tipo išprotėja. Ir jisai pradeda rašyti įvairius tweetus labai keistus, Instagram'e pradeda daryti stories, video, dar kažką, live transliacijas pasileidžia ir sako, kad jisai žino, kas spaudo pasaulį, jisai ten labai keistom beje temom pradėjo kalbėti, jisai žino, jisai turi įrodymus, kas yra Bohemian Grove, man sako, mane tipo surišo, mane privertė žiūrėti į vaikų tvirkinimą ir va tokiam temom pradėjo pasakoti įvairias istorijas. Po to visur, tipo, šnioja, tipo, tą nosį trina, tipo, kad ant kokaino sėdė, pastojo toks, tipo, diorganas, kaip sakoma, tarsi ant kokaino sėdė, geria alų rodo ir šiaip išprotėjęs, tipo. Nu ir jisai, ir tai tęsiasi 2 mėnesius. Tai į vieną podcastą ateina, tai pats padaro video, tai postą padaro, tai ten tweetų 10-30 per naktį suvaro kažkokių tai keistų. Nu ir visi sako, kad jam pasimaišė protas. New Yorko atletikos komisija jį testuoja, ar jisai nėra narkomanas kažkoks. Ir jisai praeina komisiją, tipo, ne, viskas ok, jisai tipo blaivus, narkotikų jo kraujyje nėra rasta. Bet jisai iki pat kovos, jisai ateina į preskonferenciją, jisai ten belenka išdarinėja, dėkoja Jėzui, dėkoja Dievui. Po 2 minučių jo sako, kad kažkam nori įdėti savo lytinį organą į burną. Nu, žodžiu.
Ir visi sako, viskas, Ryan Garcia, tipo, jisai pakvaišęs, pamišęs apie ką, ką jisai peza, tipo, jam viskas. Koeficientas jo, į jo pergaliai buvo 6,5. Niekas netikėjo pergalę. Ir įvyksta kova, ir jisai per tą kovą, jeigu, neklysiu, du arba tris kartus pasudina ant užpokalio savo oponentą, tą Devin Haney, tą superboksininką, ir galų galia jisai teisėjų sprendimu, jisai nugali, jisai laimi. Praeina diena, ir jisai daro podcastą, ir jisai sako, nu ką, bičiulė, aš išdūriau jūs. Aš išdūriau realiai visą pasaulį. Sako, aš tai padariau specialiai. Aš specialiai atrodžiau kaip durnelis, aš specialiai kėliau šitas visokias sistemas, aš specialiai rodžiau, kad tipo, aš geriau, nors iš tikrųjų tipo, jisai ir gėrė, po to pas prisipažinau kažkiek. Aš specialiai tipo, ten ir nosį tą trinio, kad tipo, atrodyčiau kaip narkomanas ir jisai buvo, nevai buvo vedęs net kiek vos ne porno aktorė arba eksporno aktorė. Žodžiu, viską jisai darė specialiai tam, kad užpudrint smegenis visam pasauliui, kad žmonės kuo daugiau įsigytų mokamų transliacijų, taip vadinamų pay-per-view, ir kad jo oponentas būtų tarsi būtų ne taip smarkiai pasiruošęs, nes jis pagalvotų, kad plempa, tam pasikvaišė protas, kam man čia ruoštis, kam man kertis penktą ryto ir daryti po 3 treniruotės į dieną. Jeigu tas šniuoja koksą, geria alkoholį, kalba apie sąmokslo teorijom ir dar kažkokiuose visokiausios nesąmonės išdariniai. Ir akurat jis sako, aš išdūriau visą pasaulį. Ir realiai aš norėčiau jam atsistoti iš tikrųjų paplot kaip marketologui, tai tipo padarė gerą darbą ir iš tikrųjų aš manau, kad pardavė jisai nemažai tų transliacijų ir uždirbo. Jisai kokių 20 milijonų yra uždirbęs, tai tikrai. Plius jisai sako, kad jisai 2 milijonus dolerių pastatė ant savo pergalės lažybų bendrovėje. Tiesą sakant, su šituo man kyla klausimų, nes pavyzdžiui UFC, tu negali, nei tu, nei tavo komanda, nei tavo artimieji negali statyti, daryti statymų ant tavęs, nes tu gali pralaimėti. Pasakai, kad aš, kad tavo oponentas laimės, bam, įpratis pralaimėjo. Pasakai, 100 tūkstančių, pavyzdžiui. Nu, tai tau apsimoka, tipo. Jeigu, pavyzdžiui, tu esi stiprus, kovotojas oponentas savo silpnas, tai už tavo oponentą bus kokie koeficientas 4 arba 5. O tu bam ir, tipo, pralaimi, bet prieš tai 100 tūkstančių pats ant savo oponento pastatęs ir laimi 400 tūkstančių. Tai UFC tą uždraudė, buvo incidentas, jeigu aš neklystu, pradėjus ar 22 metais, kai vieno kovotojo treneris vienas statė už savo kovotą arba prieš savo kovotą, nežinau, kad jisai traumuotas arba netraumuotas ir uždirbdavo gerus pinigus. Beje, tai yra rimtas reikalas, jisai dabar turi reikalų su FTB. Su FTB reikalų turėti, čia žinokit, yra paskutinis reikalas, nedaug dievė atsidurti tam sąraše, kur FTB, FBI jūs žiūrėtų arba CŽV, tai patikėkite, tai labai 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 negerai. Tai vat boksą, jeigu aš neklystu, gal ir leidžiama taip daryti, bet labai šiaip būtų keista, jeigu jie leistų pačiam boksininkui, pačiam atletui už save patį ir daryti statymus. Tai jis sako, jisai pastatęs 2 milijonus, ant savęs jisai laimėjo virš 10. Na ir viskas. Norėčiau jam paplot, bet vienintelis, kas man nepatiko, ne tai, kad jisai apkvailino viso pasaulio ir mane taip pat, man nepatiko, kad jisai juokavo tokiom rimtom tėm, kaip Dievas ir kaip vaikai. Bet kaip jisai pasako, kad aš žinau, kas yra Bohemian Grove, beje, tie, kas angliškai supranta, tai galite pasižiūrėti internete, kas tai yra, kažkas sakys, tai yra sąmokslo teorija, bet yra krūva informacijos ir video filmuota būtent iš tenais, kas ten vyksta, kokie ten ritualai, tarpsne, tai yra ne sąmokslo teorija, jūs pasišiauš plaukai ant galvos ir ant viso kūno, turbūt, jeigu jūs panagrinėsite, kas yra Bohemian Grove. Yra ir Alex Jones daryti video, daug jų įvairiausių yra, ir jisai pats yra ten buvęs, bet jeigu jūs galvot, kad Alex Jones tik tai melagės ir taip toliau, ir jisai tik tai sąmokslo teorijų šalininkas ir nieko naujo gero negali pasakyti, vien tik tai melas, yra kitų žmonių atsiliepimai ir tyrimai padaryti, tai Bohemian Grove yra rimtas dalykas, paguglinkit. Tai vat man patiko, kad jisai taip pasielgė. Na ir prieš keletą dienų pasirodė informacija, kad jisai neva vartojo steroidus, jo kraujyje rasta anabolinių steroidų, kas man labai labai irgi nepatiko, jeigu tai tiesa. Dažniausiai, kodėl tai vyksta, kodėl sužinoma apie tai būtent jau po kovos, ne prieš kovą. Nežinau, kodėl taip yra daroma. Galbūt testas reikalauja žymiai daugiau laiko, bet abejoju. Ir turbūt, nes yra paimama 4 testai. Du testai paimami tą pačią dieną, jeigu aš neklystu, arba tą pačią dieną, arba dieną prieš kovą, kad tu negalėtum prisifarširuoti prieš pat kovą. Ir iš karto po kovos irgi du testai. A ir B testas yra paimamas kraujas. Tai vat A testas prieš kovą ir po kovos parodė, kad yra rasta anabolinių steroidų. Jie dabar darys B testavimą tų pačių dienų, jeigu ten irgi taip pat bus rasta anabolinių steroidų, tai jo pergalė bus anuliuota. Jis turbūt turės rimtų bėdų su atletikos komisija,
Jisai Vegas, jeigu nekristų kovoti, tai turės problemų su Nevados valstijos atletikos komisija, turbūt sumokės kažkiek pinigų ir bonusų negaus. Nu, žodžiu, bus labai nemalonu. Ir be abejo sako, kad jokių būdų, aš ten galbūt suvartojau kažkokį tai papildą ir tam papildą buvo rast, buvo kažkokių tai priemaišų, būtent to preparato. Ir galima būtų pasakyti, kad nesąmonė, brūdas, netiesa, bet yra vienas įdomus atvejis. UFC prieš kokius 6, galbūt 7 metus vienas superatletas Joel Romero, jisai pats yra kubietis, geriausiai atrodantis turbūt žmogus, kurį aš esu matęs UFC, šiaip atrodo kaip kulturistas, bet tuo pačiu yra super lankstus ir yra superinis kovotojas, kuris atėjo UFC tik tai būdamas 40 metų ir duodavo malkų 20 mečiams, 30 mečiams, netikėtinas kovotojas buvo. Ir jis irgi buvo pagautas, neva jo kraujyje buvo rasta anabolinių steroidų ir jisai pasakė tada, kad tai yra nuo proteino arba nuo kažkokio tai, ar nuo kreatino, nuo kažkokio tai papildo. Ir visi šio žvengė, tipo ha, durnelis, pats atrodo kaip kiborgas, tai vartoja steroidus ir šitai tipo knysi mums proto. O bičas gavo, aišku, pistoną įstatė jam, aišku, už tai, jisai ten buvo gal pusmečio ar metams nušalintas nuo kovų ir bauda kažkokia tai nedidelė gavo, bet jisai pasisamtė gerus advokatus, teisininkus ir jisai iš tikrųjų įrodė teisme, kad taip, papildė, maisto papildė buvo rasta būtent labai maža dozė, bet būtent to preparato. Taip, kad tai yra įrodyta, kad iš tikrųjų toks dalykas yra įmanomas ir jis laimėjo labai, labai didelį skambę bylą. Jeigu aš neklystu, ten apie 8 arba 10 milijonų dolerių laimėjo Joel Romero, būtent iš to maisto papildų gamintojo, nes papildas buvo nešvarus. Taip, kad turėkite omeny, aišku, tikimybė yra labai maža, bet jūs, aišku, savęs ir taip ir netikrinat, kaip tikrina juos atletikos komisija, bet visokiausių priemaišų maisto papilduose galima taip pat rasti. Toliau norėčiau su jumis pakalbėti šiek tiek kitom temom, dvi susijusios temos, tai apie moteris. Vat aš pas mane yra padarytas screenshotas, praeitą savaitę aš išsiunčiau, mano žmona parašė vieną laišką mūsų klientėms, kur skatina pastovėti už save, ją buvo užpuolę keli internete. Komentatoriai užpuolė ten, pripasakojo kažkokių tai nesąmonį, prirašė komentatorių kažkokių komentarų negražių ten. Vienas ten iš vis sako, tokie tipo, iš vis vieną kartą tipo iš kojos davė, tipo ir nusiramino, ha, tipo juokinga. Jis pasakė, kad po to, kad tai yra tipo ir buvo juokelis ar bairis. Aš nematau nieko juokingo, tipo, kad galima mušti moteris, ha, kaip juokinga, labai. O kitas komentaras buvo irgi ten kažkoks labai įžydžintis. Ir žmona jam ir vienam ir kitam atsakė ir prašė laišką, kad merginos, nepamirškit, kad laikas nuo laiko mums reikia mokėti pastovėti už save. Jeigu jūs esat saugiai aplinkoje, nu, pavyzdžiui, internete, jeigu kažkas jūs puola ten, rašo kažkas nesąmonės arba nežinau, pimpulus jums ten siuntinėja, laikas nuo laiko reikia tiesiog duoti atkirtį ir pasakyti, klausyk, tai ne ta vieta, kur tu gali man čia rašinėti ir reikia pastovėti už save. Ir jinai gauna atsakymą. Mes išsiuntėm savo prenumeratoriams, kurių elektroninius paštus turim, motivacinę tokią žinutę, ir gaunu vieną atsakymą. Aš skaitau ir aš noriu tik pakomentuoti. Jos atsakymas į tą laišką. Mane vyras 30 metų spardė, skandino, daužė ir vaikus, bet jam bumerangas sugrįžo. Turbūt nereikia man paminėti, kad tai buvo ne vyras, o, nežinau, skuduras, pašlemėkas, niekšas ir taip toliau, visiškas pašlemėkas. Bet iš kitos pusės, dabar dar kartą, skaitau jums dar kartą šią žinutę. Mane vyras 30 metų spardė, skandino, daužė ir vaikus, bet jam buvo 30 metų? Bičiuliai, visų pirma, arba jinai meluoja, arba pas ją kažkas su galva negerai. Kodėl? Kaip aš taip galiu sakyti? Bičiuliai, jeigu jūs kažkas spardo, skandina, daužo ir jūs taip pat ir vaikus, 30 metų, jeigu tai tęsiasi 30 metų, aš pasakyčiau taip, jeigu jūs spardo, daužo, skandina ir taip pat daro su jūsų vaikais 30 minučių, galbūt taip, aš sutikčiau, kad 30 minučių spardė, pasiekmės, bumerangas sugrįžo, praėjo tos 30 minučių, jūs ten paskambinot policijai, paskambinot draugam, jo tėvam, savo tėvam, visiems papasakot, koks jis yra niekšas ir skuduras ir nėra vyras ir pasodintų jį pagulais į kalėjimą. Nes tokiam pašlemėkui vieta tik tai kalėjime ir viskas.
30 minučių, jeigu jisai taip darė. Atėjo namo, pavyzdžiui, girtas, arba šiaip kažkas nepatiko, ne tos nuotaikos, davė jums, vaikams, skandino, spardė dar kartą, cituoju, ir daužė mane ir vaikus. 30 minučių. Jeigu jisai taip darė 30 valandų, nu, pavyzdžiui, laikė jūs kažkur uždarytą name, bute, prirakino prie radiatorių, kas yra iš tikrųjų būna, tai ne išmislas mano kažkoks, būna prirakina prie radiatorių ir taip turiu, bet ir tai moteris ten sugeba išlysti iš to, arba per radiatorius daužo, arba reikia, kaimynai ateina ir viskas tuo pasibaigia. Gerai prasibaigia. Jeigu tai buvo 30 dienų, nu vieną kartą jūs suspardė, tipo, jūs sakot, nu aš atleisiu, aš esu krikščionė, Dievas sakė, atleisi ir aš tau atleidžiu ir taip toliau. Ir ten jisai tos 30 dienų, ten kas antrą dieną arba kas penktą dieną jūs daužė. Čia jau čia jau yra per daug. 30 mėnesių, tai reiškia 2,5 metų. Čia jau ekstra per daug. Bet kai man moteris rašo, kad mane vyras 30 metų spardė, skandino, daužė ir vaikus, 30 metų, ką tu turi turėti savo galvoj, kad tave 30 metų galėtų kažkas spardyti. Tu per 30 metų nesugebėjai paskambinti. Iš pradžių prieš 30 metų tai buvo 0,2, dabar 112. Tu nesugebėjai surinkti po galai šitų skaičių ir pasakyti, kad tave spardo, daužo, skandina ir taip pat elgėsi su tavo vaikais, kad šitą padugnę pasodintų į kalėjimą, per 30 metų tu nesugalvoji apie tai. Nereikia dabar statyti iš savęs ir daryti iš savęs aukos, nes tai yra labai prastas pavyzdys. Geras pavyzdys, mielosios mano, yra tada, kai vieną kartą vyras pakelia prieš jūsų ranką, jūs paskambinate iš karto policijai, parašot pareiškimą, jisai patrauktas yra kaip minimum administraciniam nusižengimui, o kaip maksimum, tai dar ir daugiau. Papasakot jo tėvams, jo draugams, savo draugams, koks jis yra utėlė, kad jisai prieš jūs pakėlė ranką. Joks vyras negali prieš jūs kelti ranką. Va čia yra geras pavyzdys. Ir visiems papasakot. Mane vyras sudaužė, suspardė, skandino, aš buvau tada bejėgė. Bet aš išgyvenau tą pačią dieną arba sekančią dieną, aš su juo susidorojau teisiškai, paskambinau policijai. Kad visos moterys žinotų, kad jos yra ne vienos ir kad su šitom padugnėm galima elgtis tik tai taip. Jeigu kažkokia tai vyro atmaina prieš jūs pakelia ranką, tai neturi tęstis. Antro karto negali būti. Bus antras kartas, bus reiškia ir trečias, ir ketvirtas. Aš jums kaip vyras sakau, negalima vyrams atleisti smurto, fizinio smurto, negalima mums atleisti. Nes mes suprantam taip kitaip. Jeigu jūs sakot man, mielasis, taip, tu prašai atleidimo, aš atleidžiu tave. Taip, tu mane sumušiai, suspardai, paskandinai, su vaikais tą patį, aš vien už vaikus, aš nežinau, ką aš jiems padaryčiau. Jeigu mano dukra man kada nors paskambins ir pasakys, kad jos vyras ją daužė, skandino, spardė ir dar prisilietė prie mano anūkų, po 5 minučių aš būsiu prie jo durų, aš jį patį suspardysiu, paskandinsiu, padaužysiu, ką jinai čia dar rašo. Iškviesiu policiją, jisai gulės visas apsišykęs, apsimyžęs su išmuštais dantimis, lauks, kol policija atvažiuos ir jį suims. Nes tokie pašleimėkai ir padugnės, jie turi žinoti, kad taip su moterim elgtis negalima. O čia 30 metų kentėt, 30 metų kentėt šitą smurtą, jūs įsivaizduojat, kokią traumą dabar turi tie vaikai, kurie 30 metų matė, kaip jų tėvas arba sugyventinis mamos spardo, skandino, daužo moterį, tai reiškia jų mamą, ir dar juos pačius. Kaip galima 30 metų laukti? Aš šito vat niekaip negaliu, žinokit, suprasti. Mane taip ima pyktis, kad jūs, mielosios moterys, kai kada galvojat, kad jūs esat bejėgės. Lietuvoje ir kitose normaliose Europos šalyse, kur jūs begyventumėte, arba Airijoje, arba Anglijoje, Vokietijoje, Norvegijoje, kur jūs gyventumėte pagalais, skambinkit į policiją, 112, surinkit, atvažiuos, rašykit pareiškimą, negailėkit šitos padugnės, jokių būdų. Padugniai, kuri pakėlė ranką prieš moterį, kelias visada tik tai į kalėjimą. Ar tai dienai, ar tai savaitai, arba mėnesiui, arba daugiau, jeigu jisai jūs suspardė, paskandino, padaužė ir dar prisilietė prie jūsų vaikų. Tokiom padugnėm ne vieta sociume. Suprantat, niekada negalvokit, kad jūs esat viena. Visiems draugams savo, kolegoms sakykit, savo bosui pasakykit. Jeigu prie manęs prieitų moteris, mano draugė, pažįstama, mano kolegė, mano darbuotoja ir pasakytų, klausyk, Vadimai, prieš mane smurtauja, mane spardo, skandino, daužo ir taip pat elgiasi su mano vaikais, aš iš karto paskambičiau 911. Arba aš paskambičiau iš karto 112 ir pasakyčiau, kad tokiu adresu gyvena padugnė, jį reikia patikrinti. Ir atvežiokit, pasižiūrėkit, kaip atrodo jo moteris,
ar nėra kažkokių tai ženklų, tampimų, sumušimų, mėlynių arba darko ir paklauskit būtinai vaikus. Šita padugnė iš karto būtų be vaikų ir jisai prie tų vaikų gyvenime nepriartėtų. Nes jisai pakėlė ranką prieš moterį ir prieš vaikus, čia yra ne vyras. Kastruoti jį iš karto, kad pas jį testosteronų vapšė nebūtų. Iš vis, kad pas jį nebūtų testosteronų. Jeigu tai yra tiesa. Netgi jeigu šita moteris sumelavo, kad ten 30 metų, jeigu nors kartą ją taip suspardė, paskandino arba prisilietė prie jos vaikų, jinai jau turėjo paskambinti policiją. Ir ne man rašyti, arba Anastasijai rašyti, kaip su jie elgėsi, o pasakyti, kad su manim tai pasielgė, bet aš ėmiausi tokių veiksmų ir šita padugnė dabar yra kalėjime. Va čia yra tikras pavyzdys, kad visos moterys žinotų, kad prie jūsų lysti rankom, pirštais, kojom, kitais daiktais, peiliais, kitaip grasinti, arba jūs mušti, skandinti, arba daužyti jūsų negalima. Iš karto į policiją. Biškį užnešė mane, žinokit, aš negaliu pakęst, aš... Mes dabar išgyvenam vieną tokį labai įdomų atvejį, ne mūsų šeimoje, bet mūsų draugų šeimoje. Papasakau, kada viskas pasibaigs, aš jums papasakosiu. Vienu iš Ziza senoje ir eterio metu aš jums kada nors papasakosiu visą situaciją, istoriją. Turbūt jūs pastebėjot, kad aš žymiai mažiau kuriu, kad mes tik tai dabar į darbą susikoncentravę, ten ir video mažiau, ir nuotraukų mažiau ir taip toliau. Nes ten jau 2 savaitės, kaip minimum, tęsiasi čia viena savotiška drama. Bet kol kas nenoriu nieko pasakoti, nes viskas dar nepasibaigė. Kada viskas pasibaigs, kada bus galutinis rezultatas. Galbūt tai pasibaigs po mėnesių, po 2, po 3, galbūt po pusmečio. Aš jums papasakosiu apie situaciją, kuri dabar yra, bet mes ten įvairiais būdais, visais įmanomais būdais padedam vienai šeimai, vienai moteriai. Labai panašių klausimų, žinokit. Tai patirties yra, patikėkit, policija dirba. Taip, ir dar apie moteris. Dar vieną jums papasakosiu atvejį. Vienas mano labai artimas žmogus yra vienišas. Buvo vienišas 5 arba 7 metus. Gal maždaug apie 5 metį buvo vienišas, jisai jau metuose. Jam ten ne 20, ne 30, ne 40 metų, šiek tiek virš. Ir jisai visą gyvenimą ten, sakykime, rūko 40 metų, 30 metų rūko. Alaus mėgsta išgerti, krepšinį žiūri alus, kažkieno gimtadienis, degtinio viskas, nesvarbu, gerai pabalvoti 1-2 dienas, viskas ok, bet pats nėra alkoholikas, bet šventė, jeigu yra, tai 50 padaro, kaip sakoma, labai labai gerai. Nu ir viskas, darosi ir 50, rūko, sporto salė nevaikšto, jam viskas yra, tas yra neįdomu, nėra žmogus nei degeneratas, nei ką, į darbą vaikšto, protingas yra, viskas su jo ok, bet va, tokių va, silpnybių turi, rūkimas alkoholis. Sutinka jisai reiškis po tų 5 metų laisvės, nebuvimo su moterim, su partnerė, sutinka jisai moterį. Ir sutinka jisai moterį, kuri yra 5 metais už jį jaunesnė, atrodo dar jauniau negu jai yra, jeigu aš neklysiu, tada buvo 40 galbūt 2, 45 metai, bet jinai maždaug 40 atrodė. Jinai uždirbdavo daugiau pinigų už jį, jinai apskaitininkė, reiškia, su skaičiais protas veikia, preciziškai veikia protas jos. Uždirba daugiau pinigų, skaito knygas, sportuoja, užsiima jogą, žiūri, ką valgo ir nebendrauja su degeneratais. Degeneratus aš skaitau žmonės, kurie kaltina visą pasaulį savo bėduose, nedirba su savimi, geria rūko, kitus vadina, kas negeria ir nerūko silpnai žmonėmis, bobom ir taip toliau, kurie yra neištikimi savo moterims, man čia yra degeneratai. Tai vat jinai su tokiais degeneratais nebendrauja. Reiškia, jo savivertė aukšta, pasitikė labai savimi, gerai atrodo, jaunesnė už jį, už tą žmogų yra ir taip toliau. Ir jisai ją įsimylė. Ir žinokit, ir įsimylė ir pradeda bendrauti, ir jinai atrodo jam kažkokius tai šiltus jausmus turi. Praeina gal 3-4 mėnesiai ir aš pastebiu, kad tas žmogus metė rūkyt. Realiai metė rūkyt. Bičiuli, nepatikėsit. Metė rūkyt. Nevartoja alkoholio, vapšė. Krepšinį žiūri, belaus. Savaitgalis belaus. Draugeliai, su kuriais nesėdėdavo, ten ir padvalę galėjo susitikti ir atsigerti laus, ten kol su meškeriam žaidžia, ten rytojui ruošiasi į žuklę varyti, ten ir galima laus padaryti, kol sėdi tam padvalas, kaip yra, atsiprašau, rusiškas žodis. Rusys. Ir nustoja tą daryti, nustoja su jais bendrauti, jeigu yra gimtadienis, tai neprisigeria, labai rimtai, santūriai sėdi ten, porą čirkų padaro ir taip labai, jūs nesivizduojat, aš jums dar kartą, bičiulė, sakau iš visos širdies, man nėra prasmės išsigalvoti šitų istorijų.
pradeda lankyti sporto salę, užsirašo į sporto salę, nusiperka abonementą. Nes tyrausi manęs, vadimai, kokia man sporto salė, pasirinka manai apie šitą, apie šitą, apie šitą. Padėk man su programa, padėk man su mytybos programom ir taip toliau. Ir praeina dar keli mėnesiai. Ir jisai sako, o sakau, kaip tu metai rūkyti? Aš sako, knygą perskaičiau, sakau, kokią. Lengvas būdas mesti rūkyti. Sako, aš gal 3 ar 4 kartus perskaičiau, sako, ir mečiau rūkyti. Sakau, nieko savo, tipo, pradėjau skaityti knygas, o jisai gyvenime to nėra daręs. Jo, praeina dar mėnesį arba du, jisai vis dar su tą moterim, įsimylėjęs iki ausų, wow, ten nuotraukos, viskas, meilė, reiškia. Antrasis gyvenimas žmogui, antrasis kvėpavimas. Ir pasirodo, jisai knygą skaito. Jisai pradeda skaityti paprastas knygas, grožinį literatūrą. Ir aš taip nustebau, galvoju, wow, ta prasme, nejaugi žmogus gali pasikeisti. Nu ir kas galvojat, praeina nepilni metai, išsiskiria jisai su tą moterim ir jisai grįžta prie savo įprasto gyvenimo būdo. Jisai vėl rūko, ir dabar vis dar rūko, alus vėl, krepšinis, vėl degeneratai tie draugai, sporto salė out, sako, nori perimti mano abonementą, sako, ačiū, bet toli nuo manęs. Knygos out, mytyba belenkokia, darbo metu Coca-Cola su barinas, hotdogas, dar kažkas, žodžiu, priaugtas vėl svoris, buvo pilvo atsikratęs, nors nebuvo storas, bet pilvas buvo toksai. Vėl pilvas užaugo ir vėl toksai visas paniūrės, depresuotas ir taip turiu. Prie ko vedu? Po kurio laiko, po 2 metų, sutinka jisai kitą moterį. Pabūna su jie, ten susitikinė kažkiek laiko, nepavyksta niekas. Dar po metų, dar kitą moterį suranda, atrodo viskas ok, reiškia. Po kelių mėnesių pagalas veda jisai ją. Ir ta moteris, sako, jis ją myli, jinai jį myli, viskas yra super. Bet rūko, geria, su degeneratais bendrauja, sportuot nesportuoja, knygų neskaito. Iš 5 dalykų, kuriuos darė su ta moterim, aukštos savivertės, aukštesnio statuso moterim, su šita moterim jisai nieko nedaro. Dabar žiūrėkit, ant kiek vyra gali įtakoti jo moteris. Viena moteris gali 40 metų patirties jam nubraukti. Per 40 metų žmogus rūkė, metė rūkyti dėl jos, metė gerti dėl jos, pradėjo skaityti knygas, pradėjo sportuoti, metė draugelius kabutėse, degeneratus, su kuriais tik tai išgerdavo arba apkalbėdavo savo viršininkus, arba ten pasipasakodavo, kaip visi kalti dėl jų nesėkmių. Viena moteris gali paskatinti štai tokiems gyvenimo pokyčiams ir pakeisti žmogaus gyvenimą, gyvarai, prasme, vyrą, įtakoti, kuris yra ne jaunuolis, kuriam ten yra ten 18 arba 20 metų, kuriam yra 50 plus metų. Ir kaip po to jisai išsiskiria su šituo žmogum ir jisai vėl būna vienas, po to kitas susiranda ir netgi veda ją, bet vis vien tai yra jau ne tas žmogus ir dabartinė jo moteris, žmona, niekaip negali jį priversti mesti rūkyti, arba sumažinti bent jų rūkymą, arba mesti gerti, arba mesti valgyti prastą maistą, arba mesti bendrauti su tais degeneratais draugeliais ir taip turiu. Vat kaip moteris gali įtakoti vyrą. Neišgalvota istorija, labai artimo man žmogaus istorija, savo akimis mačiau, žiūrėjau, bendravau, stebėjau visą šią situaciją ir buvau poglais nustebęs. Buvau nustebęs to žmogaus rezultatais. Bet vat nepaskatina kita moteris, kitas žmogus, kitas statusas ir viskas. Ir viskas eina po galais šūniui ant uodegos. Aš ne kartą sakiau, vyra, jeigu žiūrit, rinkitės labai atsargiai. Rinkitės, ką vedat, su kuo bendraujat, su kuo dalinatės lovą. Ir tas galioja moterims tas pats. Vyrai, moteris, būkit labai labai atsargus. Aš labai nemėgstu, kai sako, mano vyras blogas, toks ir toks. Mano vyras tą ir tą daro. Mano vyras ten 30 metų manęs spardė. Mano vyras manęs nemyli. Mano vyras nesuteikia man dėmesio. Mano vyras ne. Tai tu jį pasirinkai. Tu arba keisk savo gyvenimą. Sakykime, klausyk, reikia taip ir taip pakeisti. Manęs netenkina. Jeigu patys neišsprendžia problemų, davai kreipiamės į specialistus. Arba skirki su juo, jeigu jisai nenori keistis. Arba tu tiesiog tada tyliek. Ir nesakyk visiems, koks tavo vyras buvo. Čia yra tu. Tavo čia buvo pasirinkimas. Čia tu pasirinkai bičą, kuris nemyli tavęs, nerodo tau dėmesio, neuždirba pinigų, neskaito knygų, prastai maitinasi, nenori sportuoti, neauklė mano mūsų vaikų ir taip toliau. Tai čia apie tave daugiau pasako, negu apie tą vyrą. Jisai yra, koks yra. Bet tu esi nepatenkinta šitą situaciją, bet tu jį pasirinkai. Na, bet jis buvo kitoks. Ok, jeigu jisai buvo kitoks, tai kas tokio jūsų gyvenime įvyko, kad jisai tai pasikeitė? Arba jisai visa toks buvo,
Ai, tai jis visada buvo toks. Neskirintis dėmesio, nemylintis tavęs ir neuždirbantis pinigų, neskaitantis knygų ir nenorintis sportuoti arba aktyviai kažkaip leisti laiką arba uždirbti daugiau pinigų, kad apkeliauti visą pasaulį. Tai visada buvo toksai. Tai kam po galais tu tada už jo ištekėjai? Nu, žinot, kaip dabar yra sunku surasti tikrą vyrą? Taip. Žinot, kaip dabar yra sunku surasti tikrą moterį? Taip. Bet pagal tai nereiškia, kad reikia rinktis bet kokį skudurą. Bet kokį pašlemėką, sutikot gatvę, ble, tiek to. Mano tokia savivertė žema, kad aš bet kokį pasirinksiu. Kad bent jau manęs nedaužytų. Po to, kad bent jau daužytų kartą į metus. Po to, kad daužytų kad bent jau kartą į 3 mėnesius. Blemba, daužo kas mėnesį. Nu, kad bent jau kartą per savaitę daužytų ir tai bus gerai. Čia mes taip nuleidžiam standartus? Arba, o, mano moteris, nemoka gaminti valgyti. Arba jinai stora, negraži. Nukarė papai, užpakalio nėra, arba užpakalis storas, celiulitas vienas, kvaila, nenori nieko daryti, nieko nemoka daryti, nenori nieko išmokti. Neuždirba pinigų, sėdi namuose, nenori jokios profesijos naujos įgauti. Prasta mama, prasta žmona, nepatenkinta. Pogalais, tai tu ją pasirinkai, užsičiaupk, nutilk, arba spręsk šią problemą ir kartu su ją išspręsk šią problemą ir pasikeisk kitą būdų, arba išsiskirk. Bet kad apie savo pusę, arba savo vyrą, arba apie savo moterį, kalbėti viešai, koks jisai yra pašlemėkas, tai daugiau kalba apie jūs, o ne apie jūsų antrą pusę. Nes čia buvo jūsų pasirinkimas. Čia jūs prastai pasirinkote savo gyvenimo partnerį. Štai nuo ko reikia pradėti. Štai nuo ko reikia pradėti. Nuo savęs. Čia jūs jį pasirinkot. Daugiau nenorit su šito žmogum nieko bendro turėti, bandė su juo išsiaiškinti, jisai nenori keistis, nesikeičia, jisai yra alkoholikas, smurtautojas arba dar kažkas. Viskas, pasakot, ačiū, viso gero. Nu, bet žinai, aš dabar nieko nesurasiu. Jeigu taip mąstysi, nieko nesurasi. Bet jeigu galvosi, kad yra žymiai daugiau gerų, tinkamų ir vyrų, ir moterų, kurios arba kurie tinks tau, pamatysi, ateis laikas ir sutiksi tą antrą tikrą pusę. Bet jau dabar rinkis atidžiau, jau dabar žiūrėk. Ar jisai agresija iš karto rodo ar ne? O kaip jinai gamina valgyti, jeigu tau tas svarbu? O kokia jinai moteris? O švelniai jinai ar ne? O švelnus jisai ar ne? Ar moka dėmesį parodyt? Ar skupus yra? Kaip jisai prie mano vaikų? Jau atidžiau žiūrėkit. Poglais. Automobilį arba suknelę rankamės daugiau laiko ir atidžiau negu partnerį savo visam gyvenimui. Nu, žinot, su juo tai tik tai visą gyvenimą pragyventi ir viskas. Jeigu ką tai su juo būsiu ir atsakinga už jį, ir jisai žmonė bus atsakingas, jeigu ką tai ir vaikų su juo bendrai turėsim ir turbūt minimum 18 metų auklėsim ir taip turiu. Čia tik tai tas. O vat suknelė, neduok dieve, ne tos išmeros išsirinksi. Arba ne tos spalvos, arba netinka čia tau. Ai, ai, kaip negerai. Arba neduok dieve, ne tos spalvos mašiną įsigysi. Poglas ne tas variklis. Reikėjo imti 2,5 litro, o pasiėmė 3. Per daug ryja dabar. Ai, va čia tai bėda. Gaidys čia ne problema. Mašiną pardavė, suknelę apkeitė. Viskas. O partnerį apkeisti, jau taip lengvai tau nepavyks, bičiulė arba bičiulė. Taip kad rinkitės. Jeigu dabar pasirinkot pašlemėką arba kokią nors neklaužadą, tai daugiau sako apie jūs. Suklydot, pripažinkit klaidą. Ištaisykit ją arba išsiskirkit ir tada antrą kartą, kada jau tuoksitės, ieškosite savo partnerio, atidžiau žiūrėkite, kas bus šalia jūsų, bene visą likusi jūsų gyvenimą. Bičiuliai, štai toks dėsonai ir. Kaip visada emocionalus, kaip visada aš bandau nefiltruoti niekur ir sakyti, kas yra ant mano dušos, ant mano širdies. Aš noriu šitais video jums ir informacijos suteikti, ir išsikalbėti, ir pabendrauti su jumis, mes turim savotišką ryšį su jumis, ir be abejo paskatinti jūs gyventi tikrą gyvenimą. Ne vadovautis kažkokiom tai dogmom, visi vyrai paršai, visos bobos palistuvės, arba visos bobos neištikimus. Visi vyrai neištikimi, šitie paršai, visi vyrai smurtautojai. Visi vyrai nemoka uždirbti pinigus. Visos moterys dabar jau yra, ten, nežinau, OnlyFans'e sėdė. Arba visos moterys nori tik tai milijonierių. Ne, ne, ne. Viskas yra įmanoma. Ieškokit tinkamose vietose. Sužinokit, ko tiksliai jūs norit. Pagalvokit, kur būna šitie jums tinkami žmonės, kurioje vietoj. Kaviniai, sporto salė, bibliotekoj. Nežinau, registrų centre dirba. Arba į bažnyčią vaikšto. Kur? Išsiaiškinkite, pasiklausinėkite savo pažįstamų, kuris gal pažįstė tokį suves, tavo draugė tikrai turi draugių, kurios yra vienžios. Suves mane, prašau, su panašiu žmogum į A, B, C, D, E. Štai kokie rodikliai mane domina. Su šitą moterim arba su šito vyru. Bam, viskas. Bičiuliai, viskas gyvenime yra įmanoma. Galima pakeisti gyvenimą ir po 40, ir po 50, ir po 60 metų. Viskas priklauso tik tai nuo jūsų. Ir frazė, kurią aš esu užrašęs štai čia ant lietos, kuriuos jūs nematėt, frazė, kurią aš paminėjau pačiam Zėsonai ir pirmam epizode, skamba labai paprastai. Tikrai tiesiog nenuleiskit ranko. Just keep
going. Ieškokit. Kovokit. Stenkitės. Just keep going. Nenuleiskit rankų. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas Zijas. Rašykite būtinai savo komentarus. Palikite klausimus komentarų skiltyje, į kuriuos pabandysiu atsakyti sekančio Zijas on Air metu. Su jumis buvo Vadimas Zijas, Zijas on Air, ketvirtas epizodas. Nepraraskit sveikatos ir sveiko proto. Iki.